vremena mnjenju strano sam čuo ja. Pao sam se, gramo sam duševno, kakja ta je ekstra mojnost. Mikalojų Konstantiną Čiurlionį.
Saga. Šaus. Trečioji salvė už Plungę ir Plungiškius. Festivalis, tarptautinis Mykolo Glinskio šešiasis festivalis atidarytas, visus ramiai kviečiame į muzikos šventę. Aš pasikeliu prieš kokius 16 metų, gal čia vaikų,
kaip plungiami vienas kitas Lietuvoje, aš esu valiudininkas, šventė Čiurlionio gimtadienį. Gal tai buvo jubiliejus, aš dabar nepamenu, nelabai svarbu. Bet Plungėje vyko Čiurlionio savaitė. Po savaitės iniciatorė, mėloji Genovaitė Žiovartinė, meno mokyklos direktorė. Šiandien Oginskė meno mokykla. Ir žinot, tada suvažiavo iš Lietuvos, važiavo pirmiausiai iš Žemaitijos Dzūkijoje. Iš Kretingos, iš Palangos, iš, nežinau, iš Kulių, iš Mažeikių, iš Klaipėdos, daugybė vaikų ir mes įsivaikščiojome Plungės kunigaikščio Oginskio rūmų parko takais, mes sutarėme laisvės paminklo, paskui prie muzikinės vadinamos, kuri buvo, nežinau, dabar nebėra parke. Ir mums tie vaikai dainavo, smilkavo. Ir atrodo, buvo nuostabus dalykas, aš dėl to jį prisimenu. Kad tai irgi yra to kažkada prasidėjusio dalyko istorijos tasa, kuri atvedė mus į nuostabų dalyką, vykstantį čia Mykolo Oginskio muzikos festivalį, tarptautinį muzikos festivalį. Čiurlionis, pakviestas Oginskio, atvyko čia 14 metų ir iš karto vyko Oginskį į akis. Dėl ko? Žinoma, dėl galvų, pirmiausia, tai dėl savo, tai žinot, umaus ir kiek aikštingų dalykų. Kunigas Stasicyla prašė knygą, Čiurlionį pasakoja, kaip vieną kartą prūdė, ar kūdė, kaip čia kankinys, sakykime, lietuviškai, Kastukas prisigaudė karpį, tai buvo draudžiama. Atsinešime karpį tos karpius. Žinoma, buvo iškviestas pas kunigaikštį Kilimėlio, kunigaikštis ant pamokslo bandė skaityti, o Čiurlionis neiškviesti, nubėgo į bendrabutį, atsinešė žuvis ir tiešė kunigaikštį pavojų. Ir nieko. Kitą kartą kunigaikštis surašė sniego tokį karpį. Sniego gnūštį, visų orkestrantus kariavo. Nu, kunigaikštis vieną gnūštį voštelio kastuku jausi. Šis momentaliai atsakė smūgų tiesiai kunigaikštį į nosį. Kunigaikštis, žinoma, netikėjo šitą ir sugyvę, dabar aš pacituosiu. Atsakymas, reiškia, kunigaikštis nesuriko, kaip drįsti mane pulti. Į ką kastukas atsakė taip, kaip atsakytų, ko gero, tik ties vieną šitą. Šveiko lygio atsakė. Jūsų šviesybės smūgiai ir duota ženklas mane pulti, suteikė drąsos pulti tamstą, kaip stipriausia žaidimo prieš. Kunigaikštis, kunigaikščio pyktis greitai atbėgo. Kitai tarus, Oginskis greitai vertino Čiurlionį ir jo talentą. Ir kaip žinome, subsidijavo jo mokslus ir Varšuvos muzikos institute ir Leninas. Atsidėkodamas už tai, kad Varšuvos konservatorija vokės Čiurlionis atsiuntė jam savo polonezą, bet Čiurlionio kūryba prasidėjo čia Plungėje. Čiurlionis čia pradėjo piešti, tose piešinėlėse, ką mes matome Plungės parką ir bažnyčią ir Brumbų upelį. Pagaliau, ar ne čia, sukūrėsi ir savo Čiurlionio metų ir savo Lietuvos dienos. Čia jau kelia į muziką pradžią, čia jau meilė, čia jau šviesioji kūryba. Ir kai, žinot, paliko Plungę, ne, jau kelias labai neilgai truko. Paskui jis nuvažiavo į tokį didelį pilką juodą miestą, šaltą miestą, iš P raidės taip pat Petrapilį. Ir ten pasikeitė visas tas geras. O būtų lygęs Plungė, bet jis liko. Bet jis liko. Ir šiandien atidarymo koncertas skambės Čiurlionio. Du simfoniniai kūriniai, du pirmieji lietuviški simfoniniai kūriniai. Simfoninė poema Miške ir simfoninė poema Jūra. Ta muzika pažįstama, ypač muzika Miške, pažįstama muzikis skausmą, jie nėra papasakai. Bet tai nebūtinai miškas, tai nebūtinai peizažas, tai tiesiog labai romantiškas, labai laisvai parašytas, nebūtinai lietuviškų intonacijų persuktas, pirmasis tikras lietuviškas didelis simfoninis kūrinys. Na, Čiurlionis yra pasakęs, kad poema prasideda tyliais, plačiais akordais, tokiais kaip kadinus ir platus yra mūsų lietuviškų pošimas. Taip pat pošimą galima išgirsti muzikoje, ausimertus, kad galima bus matyti kur nors per parko medžių šmėkštinį patį kastuką. Bet norėjau pasakyti dar vieną dalyką. Pats Čiurlionis yra apie tai rašęs savo brolį. Paskutinės. Man bebūrėt simfoniją toje miške, pasigirsta į duris pelkimas. Paprašau, įeina į senukas pelkėką,
ir prašo manęs išmaldos. Atiduodu jam paskutinius savo pinigus, 10 kapeikų. Ir vėl pradedu tęsti savo darbą. Bet po kiek laiko atsisukę žiūriu, kad senukas dar neišėjęs, o jo akyse pamačiau kažkokią stebėtiną gilę išraišką. Jis taręs, tavo Dievas atlygins. Išėjai. Aš supratau, kad šis mano kūrinys bus vertas ir konkurse turės pasisekimą. Na, konkurse jis tam turėjom pasisekimą, premijos su jomis tikėjos gal negalo, bet tai visiškai nesvarbu. Tai pirmoji mūsų didžioji simfoninė bendrovė, kuri seniai yra nacionalinė simfoninė orkestro repertuare ir kurią jis veža per visą pasaulį. Ir štai, kad grįžęs po 3 savaičių nuostabių, sėkmingų, triumfališkų gastrolių Šveicarijoje, žalioje Šveicarijoje, tiesa ir buvo kalnuose, šiandien nacionalinis simfoninis orkestras atvyko į Žalią Lungę, tam, kad pradėtų 6-ąjį tarptautinį Mykolo Glinskio muzikos festivalį Čiurlionio simfoninė poema Miške. Diriguoja orkestro meno vadovas ir vyriausias dirigentas, nacionalinės premijos laureatas, profesorius. Pažiūrėk, aplodis garbės pilies Juozas Domarkas. Ne, aš manau, kad prieš 20 metų, kai tarnavo Rauginskio orkestre, kai buvo jau skandos, leitininkas, kai iš čia pirmą kartą uždirbo kapeiką, tai Rauginskis jiems skyrė mėnesį 5 rublius, tai aš jis kapeikų pasinotėjau. Tai va, su to orkestru Čiurlionis pirmą kartą, ko gero, nuvyko į Palangą, kai pamatė jūrą, sužavėjo jį taip, kad jis va savo brolio Povilą pražudė tenais tilto pabaigą su lūžiuose per Rauginą. Žodžiu, kūrė paveikus visiems laikams įstrigo Čiurlionį. Dabar toliau. Tai baigęs Varšuvos nuvažiuoja į Leipcigą. Jis turi mokytis Leipcigo konservatoriją. Garsiai konservatyvi, bet garsiai konservatorija. Bet 1902 metais miršta Mykolas Audinskis, baigėsi į subsidiją. Ir Čiurlionis nebaigė po Leipcigos, tos Leipcigo mokyklos. Bet ten jisai sumasto, kad jis rašys didelį simfoninį kūrinį. Jis tenais girdėjo Berlynę, suprantant, kai Leipcige ir Berlynė sužinėjo šiek tiek po Europą. Jis girdėjo didingus tuo metu simfoninius kūrinius ir tokio vokiečio Richardo Strauso simfoninės poemas. Jis matė, koks milžiniškas orkestras Richardo Strauso. Ten baronai, ten timbrai, ten dvigubas didesnis orkestras, negu mūsų smėlasis didelis nacionalinis orkestras. Ką yra Čiurlionis, kompiuterinė vošinė, daugim aparatūrų, jis ranka perrašinė Strauso poemas. Ir taip mokas. Bet neužmirškim, kad Čiurlionis niekada neišgirdo nei miško, nei jūros. Miškas pirmą kartą net ne Lietuvoje, buvo tik tas 1912 metais ir tai gal Petrapilyje. Jūra iš viso tik 36 metais, jis niekad negirdėjo savo simfoninį, mėgus būti jos girdėjęs. Gi po jūros jis galvoja, kad aš dar vieną simfoninį kūrinį pasaulio sutvėrimas turėjo taip atvykęs. Neparašė. Jūra. Man labai keistas sutapimas, kad tuo metu, kai Čiurlionis rašė čia Lietuvoje savo jūrą, 1927 metai, kažkur ten prie Atlanto vandenyno Prancūzijoje, Klodas Debiusi, prancūzų didysis kompozitorius, tuo pat metu rašo savo jūrą. 3 simfoniniai eskizai jūra yra didžiausias Debiusi simfoninis kūrinys, o čia Lietuvoje Čiurlionis. Tuo pat metu rašomas didžiausias simfoninis kūrinys ir jūra. Ką apie tą sėkį jūsų sakė apie Dievą atsimą. Tai štai jūra, žinoma, kad čia jau nebegrįžtas, čia didelis simfoninis orkestras, čia reikalingi vargonai. Nebūtinai jie reikalingi, bet Čiurlionis ten įrašė vargonus į savo partitūrą. Ir tai yra sudėtingas pakankamai kūrinys, čia yra siautėja jūros stichija. Žinoma, kalba eina turbūt arba mintis, kuri nusilieta prie žmogaus gyvenimo, apie repeticijos, apie audras mūsų sieloje, mūsų gyvenimuose, pasaulio. Ir visoje istorijoje pasaulio gyvenime. Taigi tai priešingai negu miškas, čia yra psichologizuotas, psichologinės gelbės.
1968 metų rudenį Juozas Domarkas ir orkestras pirmą kartą atvyko į Kipro. Jis prikėlė, tarsi jį prikėlė mūsų jūrą, bet prikėlė taip stipriai, kad kritikai rašė tada, kaip pačiais metais Domarkas ne tik kartą prikėlė jūrą, jis ją pakylėjo, išjudino ir paskleidė Lietuvai pasaulį, būtent pasaulį. Nes jūros garsai subangavo Lenkijoje, Čekijoje, Vengrijoje, Slovenijoje, Austrijoje, Vokietijoje, Bratislavai kartu su Mišku ją įrašė slovėnų simfoninis orkestras. Ir man simfoninė poema jūra yra, pasakysiu tiesiai iš tiesiai, Lietuvos triumfas Maskvoje. Sovietų sąjungoje jaunoji. Gali pabūti, jeigu atsimenu. Tūkstantis 1975 metais, turėjo rašytos asmeninės, Maskvoje neturi kur dėtis ir atiduoda Lietuvos nacionaliniam simfoniniam orkestrui, kada dar jis kitaip vadinosi, nesvarbu, atiduoda didįjį teatrą, jį sako Lietuvai Lietuvai. Ir aš atsimenu, televizijoje yra kadrai, simfoninis orkestras ir kaip jau tos Domarkas ten Maskvoje padirigavo jūrą. Ten buvo mūsų triumfas ir jie buvo priversti duoti Lietuvai. Pacituosiu vėl patį maestro Juozą Domarką. Jūra, man rodos, itin ryškiai atspindi Čiurlionio talento prigimtį. Jo veržimas į bekraštes erdves, į begalinius tolius, jo meilė gamtai, žmogui ir visai sudėtingai daugybei visatai. Autoriaus noras aprėpti neaprėpiamą, noras peržvelgti ir perprasti vandenynų gelmes, kosmoso platybes, vietomis tiesiog netelpa į muzikinės formos rėmus. Ir įsidėjo plačių garsų srautų. Kaip ir miškė, kurio prasidės tyliai, paskui subabuosis plės ir vėl smaiš. Tylė už mėnesio pagalbė. Nacionalinis simfoninis orkestras Juozas Domarkas.